Na, Paulytė, paragausi bent vieną? Braškę. Labai jau, tikrai saldžios. Ja, pačioj ten. Šitas regionas, jis turėjo didesnės teritoriją pasaulis. Paskui jis turėjo karas ir kitą pusę Anatoliją. Bet šitas miestas padarytas iš 4 amžiui. Čia buvo karalis, baseinis. Baseinis dabar uždengtas, kaip ir matosi. Kodėl uždengtas, nes čia yra žemyn kokybiškės mozaikai. Padarytas iš 4 amžiui. Tai čia žmonės taip planavom, padarys čia stiklinai. Apie 20 cm viršui, jis gali pasivažti po stiklinį ir gali matyti mozaikį. Čia labai kokybiškas vietas ir čia saugumai labai gerai. Dabar archeologija dirbo ten ir viduryje buvo pirtis, kita pusė buvo parlamentai. Mes pirmiausiai lipom kartu iki bažnyčiai, po bažnyčiai pamatysim superinės vaizdelės. Paskui jūs turėsite laisvą laiko, gali eiti vidurį, gali eiti kitą pusę, parlamentai gali pažiūrėti. Paskui mes susirinksime autobusai beveik po pusvalandus. Ir kokie gyvūnai mes turim Turkijoje, dabar nes reikia pasivažti į gamtą. Visi klausia, kokie gyvūnai jūs turiu. Jūs labai pasisekė Lietuvoje, nes jūs labai daug turiu stirną, elnes, bredis. Šerną. Ir šernas. Ką mes turime? Mes turim šernas, nes Turkijoje mes nevalgom kolieną ir todėl labai daug šernas turim, lapę, vėždys ir labai daug, aišku, gyvatės, nes čia karšta šalis ir turime daug gyvatės, bet iki dabar aš niekada negirdžiu, kas mėri, kas reikia eiti lygiuodinti dėl gyvatės, niekada negirdžiu, bet mano... Bet daug, turistų vis mažėja, ne? Jo, mano daug turistai dingo, nežinau kodėl, bet vis tiek reikia atsargai, gerai? Ir dabar mes lipom į kalnus, apie 7 arba 8 minučių mes busim ten viršuje. Visiems gerą laiko, saugok vaikai prašo, nepaliksim vaikai vienas. Ir jūs, broliai, reikia jūsų pagalbos, vieną iš to padėkit mūsų. Jūs gal nelipsi. Jūs negali nelipsi? Užtraukti reikės. Jo, jeigu noriu, kad berniukas tavo padės, kaip džentilmen. Ne, jeigu berniukai. Tada, jūs tada pabūk čia, mes grįžiam už kalną greičiau, pusvalandą. Po šito, man atrodo, mes važiuosim maurytis, ne? Jo. Tai jau Paulytė tau patiks. Jo. Į jūrą. Man patinka, nes čia kaip arba jano, tikrai tam, nu, kad įpėgi tokią Čia šone. Čia. Ok. Einam, bet prieš tos visus žmonės.
matėm. Mes valgėm. Didelis šiltnamį. Jeigu banana bus šiltnamį, derlėsi 3 kartus per metus. Jeigu laukinė, kaip ir mes valgom šiandien, tik 1 kartą per metus. Pavyzdžiui, šitas medis, ne medis čia. Žolė, nu. Čia žolė. Duos tik 1 kartą per metus, paskui mirs. Kadangi mirs, bus ir taip. Mhm. Žuvins, žuvo, pavyzdžiui, žiūrėkit. Šitas. Ir kadangi mirs, kitais metais, kad vaikas duos bananai. Matai vaikai? Mhm. Visi turi vaikas. Ir banana niekada nebus geltonas ant medis. Jeigu paliksi šitą bananą 12 mėnesį, 12 mėnesių bus žalia, niekada nebus geltonas. Kadangi banana didelis, mes skinsim, paliksim į tamsų kambarį, apie 10 dienų, po 10 dienų banana bus geltonas. Jeigu tu skubu, jeigu nenori laukti 10 dienų, palik bananą į tamsų kambarį su geltonas obelis. Tada po 3 dienas banana bus geltonas. Jeigu jūs paliksi bananą su pomidoras į tamsų kambarys, banana bus geltonas. Geltonas. Jeigu paliksi bananą į tamsų kambarį su manim, banana neliks. Banana bus gražus. O jeigu jis dabar valgomas, jeigu nuskintumėm, žalia? Dabar nevalgomas. Ne? Nereikia laukti iki spalio, tada, ai. Kadangi tada ir gali valgyti. Viskas gerai? Gerai. Ar jums padėt gal? Ten su daug renka pat. Gerai, gerai. Bet jau čia kaip suprasti nebus toks šaltas. Ne, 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 jau, jau gerai. Laipsnių yra. Vandenukas geras? Labai. O bangelė pareina gražiai. Kad mūsų tai neliečia. Krantiniai čia daugiau gauna. Pusę dar reikia. Nekelti bangų. Mums reikia akmenį pačiai.
Faina, ne? Labai. Didelis urvas, senas. Ir dabar labai. Mes eisim po tunelas. Po tunelas bus ir miškį tylikęs, nes turus ir čia šiknos pernai. Čia nepavaingus, čia nepavaukinai. Čia mažiukas paukščiukai ir dabar laukėsim. Kadangi laukėsim, mes negazdėsim, pusim. Nešoksim, šinekėti galima, bet miškį tyliai. Ir eisim iki galą. Po galą mes grįžiam tą pačią kelią ir susirinksime prie restorano, ten bus tualetas, yra, kokį viską ten yra. Po šikšnos, pradžiui tualetas. Tik dregnes bus daugiau paskui, kartais sirydu, tik neskubam. Tu turės, aš. Visiems gerą laiko ir buvo labai malonu. Sėkmės. Kur jie grįšit? Kalies, kaip nori. Eik tu, čia kristalai? Mhm. Matai, kokie auga? Matai, matau, žinau. Tai čia ant akmenių dar būna kristalai. Taip, tai čia pramūsi, ne, viršus lašų būna vanduo. Ir auga jie. Tai šitai reiškia kristalai. Ir tokios tokios. Ir žiūrėk. Kas turės man čiošti? Nu. Atsistojame, šitame po pusė žvyro pristingė. Taip, taip, aš tai komentuoju. Surijam, surijam. Jis gerai. Mes galim tave palikti čia. Galim. Gerai, atsargiai.